Sveiki, gerbiami žiūrovai. Jeigu manęs kada nors kas nors paklaustų, koks žaidimas yra filmo Karališkasis mūšis, vizualinės novelės serijos Ace Attorney ir televizinės laidos Teismas mišinys, aš kalbėčiau būtent apie šį žaidimą. Danganronpa – Trigger Happy Havoc. O tai yra detektyvinė vizualinė novelė su mistikos elementais. Pirmą kartą buvo išleista PSP platformai dar 2010 metais, tačiau tik Japonijos rinkoje. Žinoma, atsirado žmonių, kurie atradę šį žaidimą nusprendė neoficialiai išversti į anglų kalbą. Tai 2013 ir įvyko. O po metų PlayStation Vita konsolėje pasirodė ir oficialus vertimas į anglų kalbą su anglišku įgarsinimu. Kadangi egzistuoja žmonės, kuriems angliškas įgarsinimas neprieširdės, žaidėjams pateiktas pasirinkimas tarp jo ir japoniško. Bet atvirai kalbant, skirtingai nei tikriausiai daugumai, japoniškas man yra labai mielas ausiai, todėl aš palikau anglišką. 2016 metų vasario 18 dieną pasirodė ir versija asmeniniams kompiuteriams. Tai yra ketvirtoji platforma, kurioje pasirodė šis žaidimas neskaitant PlayStation konsolių. Trigger Happy Havoc taip pat pasirodė ir mobiliuosiuose Android ir iOS. Deja, tik japoniškos versijos. Todėl žaidėjai, kurie nesupranta japoniškų mėnulio runų, bet nori išbandyti šį žaidimą savo telefonuose, turės tai daryti naudodami PPSSPP emuliatorių. O lyginant su PSP versija, pagerėjo grafika, atsirado papildomi žaidimo režimai, Steam pasiekimai ir kortos, bet apie juos visus vėliau. Šį žaidimą kūrė studija Spike Chunsoft, atsakinga už tokias vizualinės noveles kaip Nine Persons, Nine Hours, Nine Rooms ir Conception 2. Trigger Happy Havoc pasakoma apie tokį Makoto Naegi, vidutinioką, kuriam pasisekė patekti į vieną iš geriausių miesto gimnazijų, Hope's Peak Academy, kur patenka tik geriausiai iš geriausių savo sferose pasižymėję mokiniai. Geriausi programuotojai, sportininkai, menininkai, stilistai. Na, o mūsų veikėjas prie visos šitos hebros atrodo kaip tarp klasinėme krepšinio turnyre žaidžiantis trečiokas Marius prie Lebrono Jameso. Prisistatęs į atidarimo ceremoniją jis apsvaiginamas, ir kaip japonų filme Karališkas mūšis, nieko nesuprasdamas atsibunda klasėje bei bando įsiaiškinti, kas nutiko. Suradęs bendraklasius, jis įsiaiškino tai, kad kažkokiu neaiškiu būdu atsidūrė mokykloje ir visi išėjimai uždaryti, o prie langų prikaltos metalinės plokštės. Taip pat, kiekvienoje patalpoje yra po vaizdo kamera. Ir visai netrukus prisistato pagrindinis šio žaidimo piktadarys – Mono Kuma, kurį paprastumo vardant toliau vadinsiu tiesiog meškiu. Jis visai klasiai praneša, kad jie gimnazijoje pasiliks visam gyvenimui. Tačiau yra vienas dalykas, kuris leis jiems išeiti į laisvę. Tad meškis pasako kažką panašaus į tai. Nuo šios dienos privalėsite išmokti vieną, kaip mikliau vienas kitą nužudyti. Paskiausiai liks tik vienas. Gyvenimas tai žaidimas. Taigi kaukitės dėl išlikimo. Ir sužinokite, ar esate verti likti gyvi. Meškio sąlygos paprastos. Jeigu kas nors taps blogiuku ir nužudys savo klasioką bei sugebės išsisukti, tas pilietis galės keliauti namo. Tačiau yra vienas dalykas. Jis privalo išlikti nepastebėtas ir nepagautas nusikaltimo vietoje. Išklojęs visą informaciją, meškis mums suteikia elektroninę pažymių knygelę, kurioje galima rinkti duomenis apie savo klasiokus, įrodymus, sužinoti taisyklės ir išsaugoti žaidimą. Norėdamas užtikrinti, kad visi mokiniai prarastų bet kokią viltį išeiti ir žaistų šį žaidimą, jis pradeda imtis raginimo priemonių. Pavyzdžiui, jis praneša, kad jeigu iki tam tikro laiko nebus jokių nužudimų, meškis atskleis tamsiausias jų paslaptis arba jiems spausti labai didelėmis pinigų sumomis. Žinoma, po kiek laiko jo pastangos duoda vaisių ir tarp klasiokų sumažėja pasitikėjimas ir po truputį pradeda kilti paranojos jausmas. Aišku, yra vienas dalykas, kuris man asmeniškai laužo visą įsijautimą į žaidimą ir tai specialiai buvo padaryta siekiant sumažinti žaidimo amžiaus cenzūros reikalavimus. Kraujas buvo nudažytas rožinė spalva. Tai nėra labai didelis minusas. Trigger Happy. Tai žodžiai, kuriais apibūdinamas veikėjas negalintis ar nenorintis paleisti pirštų nuo gaiduko ir galintis nupilti kitus. Šiuo atveju tai gali būti vienas iš mokinių, kuris mes kaltinimus kitiems, nesvarbu kokia proga ar kuo jie nusikalto šiam asmeniui. Kitaip tariant, tai žmogus, kuris nelauks progos paleisti kaltinimus jūsų pusę. O kadangi pagrindinis veikėjas pakankamai gerai gaudosi situacijose, jis bus vienas iš pirmųjų, kuriam pareis serija. Po kiekvieno nužudimo ar nelaimės, surinkus visus įkalčius nusikaltimo vietoje pristatomas klasės teismas, kurio metu bus ieškoma kaltininko ir bandoma patraukti jį atsakomybę. Meškis praneša, kad jeigu bus surastas tikrasis kaltininkas, jis bus nubaustas mirties bausme, tačiau jeigu nusitaikysite į nekaltą veikėją, egzekucija bus surengta visai klasiai išskyrus kaltininką, kuriam bus leista išeiti į laisvę. Pradžioje viskas prasideda nuo non-stop debate.
kuriame jūs atsišaudote į surastus prieštaravimus tarp klasiokų parodymų ir turimų įrodymų, kurie šioje vietoje atspindi kulkas. Tiesa, jūs negalite švaistyti šių kulkų, kadangi už neteisingą spėjimą neteksite gyvybių. Einant siužetinę liniją tolyn, visi režimai atitinkamai pasunkės ir pridės naujų elementų, kurie arba padės, arba pakenks. Po svarstymų seka krūva galvosūkių ir po jų įrodymų tikrinimai ir nesutapimų paieška. O galiausiai mes turime Bullet Time Talk. Tai svarbiausias etapas, kurio metu jūsų pusė bus paleista serija kontrargumentų, į kurią jūs turėsite ritmingai ir greitai įsišaudyti turimais įrodymais. Nuo to, kaip greitai ir tiksliai jūs reaguojate, priklauso po teismo gauti taškai, kurie suteikia mono coins. Žaidimo pinigų, kuriuos galima naudoti siekiant atrakinti papildomos medžiagos. Po kiekvieno teismo užbaigiamas skyrius, tačiau aš nežinau skyrių skaičiaus ir kas tie blogiečiai. Galiu pasakyti tik tai, kad kiekviename skyriuje miršta bent du žmonės. Taip sakant, auka ir killeris. Kai niekas nieko nebando nužudyti ir po truputį mokykloje įsivyrauja ramybė, jums suteikiama laisvo laiko, kuris gali būti panaudotas siekiant artimiau susipažinti su klasiokais, duoti dovanų ir gauti kokį įgūdį, kuris padės kitame teisme. Taip pat galėsime rinkti daugiau informacijos apie savo klasiokus ir užpildyti failą elektroninėje knygelėje. O mono coins bus naudojami pirkti dovanas, kuriuo atvirai išnekant 9 galybės. O ir kiekviena iš jų skirtingai veikia žmogų, su kuriuo bendraujame. Kadangi kiekviena persona šioje gimnazijoje turi savitą asmenybę, charakterį, ar šiaip nuvažiavusi stogą, bus gana sunku atsirinkti, kas tikrai žaidžiame šio žaidimą, o kas yra ne vietoje ir nelaiku pasitaikęs družbanas. Kai kurie veikėjai žaidimo metu taip pat įgauna ir transformacijas panašias į tas matytas drakonų kovose. Ir nukreipia taikiklį tiesiai savo prie smilkinio. Visos bylos, mano nuomonė, sukurtos gana įdomiai ir tikrai bus įdomu jas narplioti. Kadangi tikrasis kaltininkas bus ne tas, apie kurį galvojame, o tas, kurį parodo įrodymai ir žaidimo kinematografiški kameros kampai, prideda over the top anime jausmo. Vietomis meškis prie nirių aplinkybių taip pat pradeda išskaldyti labai juodus bairius, taip užtikrinant, kad žaidimas nesilaiko prie depresyvios nuotaikos. Visgi išlaikomas balansas tarp rimtumo bei juokų. Tiesa, reikia paminėti ir tai, kad meškis gali ir pats susitepti rankas, jeigu koks nors veikėjas sulaužo taisyklės. Kaip vizualinė novelė, ji pasižymi labai greito tempo žaidimo eiga, jeigu lyginsime su žanro standartais ir labai sklandžiais perėjimais, bei minėtais kameros kampais. Prie šio gėrio prisideda ir gana originali, lyginant su kitais žaidimais veiksmo vieta bei mums skirtus užduotis. Taip pat, palyginus su PSP versija, po žaidimo įveikimo atsirakina School Mode. School Mode bus kaip What If istorija, kurioje visi klasiokai draugiškai susitaria nieko nežudyti. Tad čia jūs turėsite bendrauti su savo klasiokais ir vykdyti užduotis, kurios padės išgyventi gimnazijoje. Baigdamas norėčiau pasakyti tai, kad vizualinių novelių ir nuotykių žaidimų mėgėjams šis žaidimas bus tikras saldainiukas. Kaip ir žmonėms žaidusiems tik originalią versiją. Kadangi papildomas turinys žymiai prasilenkia su tuo, kas buvo originale. Kalbant apie asmeninių kompiuterių, PC versiją, turiu pasakyti tai, kad tai išties labai gerai padarytas portas. Žaisti galima 60 FPS ir ekrano raiškose virš 1080p su anti-aliasing ir puikiai suderintų klaviatūros bei pelės valdymu. Tiesa, reikia paminėti, kad 2D animacijos yra užrakintos ties PlayStation Vita rezoliucija, todėl gali atrodyti neryškiai žaidžiant pilnu ekranu Full HD. Tačiau tai nėra labai rimta problema. Žaidimo įveikti užtruks šiek tiek daugiau nei 20 valandų. Ir galiu drąsiai teikti, kad žaidimas išlaiko kokybę nuo pradžios iki pabaigos. Apie kurią galiu pasakyti tik tai, kad ji tikrai dviprasmiška ir ves jūs ieškoti atsakymų patiems. Ačiū, kad žiūrėjote, su jumis buvo aš Mysa 13. Ir greitu metu Dragon's Dogma, The Dark Arisen.